Na, važiuojam žaisti prieš varžovą, važiuojam imti revanšą prieš varžovą, su kurio turėjom, manau, kad vienas iš blogesnių rungtynių pirmam rate. Kažkiek sąlygojo ir mūsų blogas žaidimas, kažkiek leidom varžovam per daug žaisti savo žaidimą, turi daug stiprių žaidėjų ir jie galėjo žaisti savo mėgstamiausią, savo geriausią žaidimą. Mes tam mažai sutrukdėme, tai tikiuosi, kad šitam rate būsim padarę išvadas ir pasieksim revanšą. Kalbant apie tas pirmasis tarpusavio rungtynes, tuomet Derikas Viljamsas pelnė 25 taškus. Ką būtent kitaip galima akcentuoti prieš šį žaidėją ir ko nepadarė tada? Na, tiek Williams, tiek Bacon turėjo geras rungtynes, gana nemažai taškų gavom greitam puolime. Daug situacijų buvo, kur blogai gynėmės vienas prieš vieną, taip kad manau, kad jie mėgsta tą daryti, žaisti vienas prieš vieną, tai mums reikės pabandyti neleisti jiems sudaryti, apsunkinti, priversti labiau dalintis kamuoliu, kažkiek sumažinti erdves, kad jie nedarytų to, ką jie mėgsta labiausiai. Panathinaikos pralaimėjo 7 iš pastarųjų 8 rungtynių. Kur šios komandos problemos ir kas pasikeitė nuo, tarkim, tų tarpusavio pirmų rungtynių? Na, nesinori komentuoti kitos komandos reikalų. Komanda yra talentinga, daug nemažai stiprių žaidėjų, individualiai stiprių žaidėjų, taip kad vis tiek gali iššauti kiekvienas rungtynės, taip kad mes juos gerbiam, vertinam ir bijom jų ir ruošiamės rimtai. Žalgiris vėl lieka be vieno iš savo žaidėjų. Galbūt su Mantu Kalniečiu pasikalbate apie tą karjeros atidėjimą pabaigos? Na, kol kas pokalbių nebuvo, bet kol kas dar Mantas su mumis ir kažkiek jau ačiū Dievui, kad tą modelį buvom pasibandę prieš tai. Pradėdom rungtynę su to pačiu Tomu Dimša, tas pats Lukas Lekavičius yra jau geresnės formos negu buvo pačioj pradžioj po kino traumos. Na, Dovis Gedraitis, Mantas Kalnietis, bandysim šitas minutės dalinti ir išspręsti šitą problemą. Su Dovidu Gedraičiu viskas tvarko, vyksta į Atėnus? Taip, jis jau pagaliau prisijungė prie mūsų treniruočių, dar be abejo iki jo geriausios formos toli, bet jis jau pilnavertiškai treniruojasi ir padeda mums treniruotis. Galbūt šiame laikotarpėje svarstot kažką ir iš dublerių komandos daugiau išbandyti, kadangi nelieka Taylor'o, Kalnietis po savaitės tikrai baigė karjerą. Na, be abejo, naudosim tą patį modelį, turbūt ir jūs žinot tos pačius 2-3 dublerių žaidėjai, kurie papildomus, žiūrint, kokios pozicijos reikia labiausiai ir kai reikės pailsinti pagrindinės komandos žaidėjus, be abejo, naudosimės ir jų paslaugom. Panathinaikos siejamas pastaruoju metu su Šabazu Neipiru, nekirba širdį dvejonė, kad pasims ir išaus šis gynėjas Atėnas? Na, gandų nesinoriu komentuoti, bet teko prieš jį žaisti, kai jis dar žaidė Zenit komandai, labai gerai atrodė, laimėjo prieš sezoninį turnyrą, kur buvo geriausias turnyras žaidėjas, taip kad jo galimybės didelės, bet na, nesinori gandų komentuoti. Galbūt turi daugiau informacijos apie to žaidėjus, kurie nežais Panathinaikos gretose, čia pasirodė kelios pavardės neseniai. Na, sunku yra tiksliai sukontroliuoti, kas žais, kas nežais. Kiek žinom, paskutinių rungtynių nežaidė ir Nate Walters, ir Marius Grigonis. Pasigirdo pranešimo dėl Artūro Gudaičio. Na, nežinom, važiuojam, ruošimės prieš visus, galbūt juos ilsino, gal kitokie dalykai, taip kad važiuojam, ruošimės prieš visus. Ir žinot, ateina toks sezone metas, kai visom komandom pradalys problemos, ar tai traumos, ar tai kažkokie vidiniai nesutarimai, taip kad aš vis tiek lieku to savo nuomonės, kad pirmą reikia išspręsti, kuo sklandžiau savo daržą, savo problemas ir mažiau kreipti, ką rašo apie varžovus, taip kad mes palyginus neblogai sutvarkim su tom netektim, su tais dalykais, kurie mus bandė užpulti ir manau, kad su pirma tai yra svarbiausia. Kokia yra Gedraičio sportinė forma, ar jis jau bus pasiruošęs 100% žaisti? Na, jis jau prieš tai kalbėjo, jisai jo forma dar nebus 100%, bet jis jau treniruojas ir kažkiek rotacijos minučių tikrai galės duoti.
Beikonas polime renka įspūdingus skaičius, bet pergalių tai netneša. Kiek jis tos savo taškus visą laiką susirenka, kiek svarbu bus stabdyti kitus rolinius žaidėjus? Na, čia visada yra toks klausimas, žinot, ar duoti tam vienam žaidėjui ir daugiau taškų susimest, bet atkirst komandos draugus, kad jie mažiau čiupinėtų kamuolį, ar atvirkščiai, neduot jam tam pačiam Beikonui, ką jisai labiausiai mėgsta. Dažnai turi kamuolį savo rankose, dažnai mėgsta užsibaiginėti vienas prieš vieną, tai kad bandysim kažkurį kelią pasirinkti.